Nu tai sveiki, su jumis sveikinasi BenQ Republic. Šiandien mes ant stalo turim tokį produktą, kurio dar nei kart nesame žvelgę mūsų kanale. Tai yra projektorius. Ir tai nėra šiaip projektorius, tai yra gaming projektorius iš BenQ TH685. Tučtuojau pradėkime apžvalgą. Tai ką, pradėkime šią apžvalgą nuo projektoriaus komplektacijos. Noriu visą gyti monitorius, nes niekada nesam turėję projektoriaus ir projektorius yra šiaip nedažnai vartojama žodis mano žodyne. Taigi šis projektorius turėjo iš tikrųjų labai kuklę komplektaciją, tai įėjo pats projektorius, įėjo valdymo pultelis, įėjo HDMI laidas ir maitinimo laidas. Daugiau laiko komplektacijai mes neskirsime, eikime iškart prie išorės. Čia mes turime, kaip matote, apačioje kelis mygtukus, vienas iš jų yra įjungimo išjungimo mygtukas, kitas yra valdyti meniu, taip pat yra back meniu ir auto mygtukai, yra source mygtukas, su kuriuo galime perjunginėti HDMI įrenginius ir EcoBlank mygtukas, su kuriuo mes galime užmigdyti savo projektorių tam, kad jis neskleistų šviesos ir taupytų energiją bei savo lempą. Toliau mes viršui turime fokusavimo ratuką ir zoom mygtuką. Su zoomu be abejonės galėsime priartinti arba atitolinti projektoriaus spinduliuojamą vaizdą ir fokuso ratuką, su kuriuo mes galėsime sufokusuoti vaizdą tam, kad jisai nebūtų išplaukęs. Projektoriaus priekyje turime pačią lempą. Kaire projektoriaus pusėje mes turime šiokias tokias groteles, per kurias išeina šiltas, karštas oras. Viduje, nežinau, ar matysis jums per video, yra ventiliatorius, kuris yra labai panašus į stacionariuose kompiuteriuose dedamus ventiliatorius. Priešingoje pusėje mes turime 5 W garsiakalbį. Na ir projektoriaus gale mes turime šūsnį lizdų. Pagrindinis iš jų yra maitinimo lizdas. Turime audio in ir out laidus, tai galite pasijungti ir ausinės, ir kolonėlės. Turime 2 HDMI 2.2 lizdus, turime USB lizdą, turime VGA lizdus ir RS232 lizdą. Šis USB lizdas negali palaikyti USB flash'o įrenginių USB laikmenų. Tarkime, jeigu jūs norite įsikelti filmą į savo USB laikmeną, nežinau, išorinį kietą diską arba USB flash'ą, įsikeliat filmą, įsidedat šitą lizdą, jūs negalėsite žiūrėti filmų ar serialų ar nuotraukų ar dar kažko kito. Jis gali tik tai pakrauti jūsų įrenginį. Ir mano manimu, tai yra pats kvailiausias dalykas, lizdas, kurį tik buvo galima įdėti. Aš savęs neįsivaizduoju kraunant savo įrenginį per projektorių. Jeigu čia yra USB lizdas, aš savaime suprantama norėsiu kažką žiūrėti iš savo USB laikmenos. Tai buvau susiekęs apie šią problemą su BenQ. Jie sakė, kad tam, kad projektorius skaitytų USB laikmenas, reikėtų daugiau vietos ir projektorius gautųsi didesnis ir sunkesnis. Mano manimu, aš tikrai galėčiau paaukoti šiek tiek matmenų ir šiek tiek svorio tam, kad aš galėčiau žiūrėti savo filmus ir serialus tiesiai iš USB flash'o. Tai tikrai nemažas minusas už tai BenQ. Ir projektoriaus dugne arba apačioje mes turime 3 ratukus, kurie atsisuka ir gali pakelti arba padaryti tam tikrą kampą projektoriui. Tai tarkim, jeigu pasidedat, pavyzdžiui, šitą projektorių ant kėdės, galite atsukinėdami ratukus pasidaryti taip, kad jisai stovėtų tiesiai ir nebūtų įdubęs ar dar kažkaip nelygiai stovintis. Šiaip geriausias būdas, kaip pastatyti projektorių, tai yra nuleisti galinius ratukus, pakelti priekinį ir tada projektorius pasikelia šiek tiek į viršų, projektorius žiūri šiek tiek aukščiau negu kad yra stalas ir mano manimu taip yra patogiausia žiūrėti ar žaisti per šį projektorių. Šis projektorius sveria 2,8 kg, matmenis galite matyti savo ekranuose, su juo tikrai neturėtumėt problemų įsidėti į kuprinę, persivežti kažkur kitur, puikiai būtų galima jį vežioti iš vietos į vietą. Taigi šis projektorius yra tikrai pakankamai kompaktiškas. Na ir paskutinis dalykas, kalbant apie išorę, tai yra BenQ projektoriaus pultelis, apie jį tikrai nėra daug ką pasakyti, yra kelios funkcijos, yra pagarsimas, patylinimas, užmutinimas, galite prasukti, sustabdyti mediją, galite naršyti visus meniu, ką aš ir dariau per pultelį. Pats pultelis nėra labai patogus, iškart sakau, šitie guminiai mygtukai tokie, neįsivaizduoju, ar dėl to, kad ne aukštos kokybės, ar tiesiog blogai padaryti, labai sunku jausti, kada tu nuspaudi mygtuką ir kada jisai per meniu pasislenka į apačią ir viršų. Pultelis ne pats patogiausias, tik tokia mini apžvalga apie jį. Na, kadangi mes jau viską apžvelgiam aplink šį monitorių, kitas sekantis žingsnis būtų pašnekėti, kaip jį reikia pajungti ir kaip jį reikia nustatyti. Tai pirmas dalykas, ką reikia padaryti, tai kaip ir sakiau, atsisukti priekinę kojelę ir pasidaryti tam tikrą kampą, priklauso ant kokio paviršiaus jūs dedate projektorių. Sekantis žingsnis būtų atmatuoti 2,54 metrus, tam, kad galėtumėte išgauti aukščiausią įmanomą ryškumą su šio projektoriu. Kai jūs pastatote projektorių nuo sienos 2,54 metro, jūs gaunate 100 colių ekraną. Tai iš tikrųjų didžiulis ekranas ir nemanau, kad kas nors tokį televizorių dar ir parduoda parduotuvėse šiaip sau. Jeigu ir parduoda, tai turėtų būti žvėriška kaina. Sekantis žingsnis, atmatavus
šiuos metrus būtų nusistatyti fokusą. Tarkime, jeigu žiūrite per kameros akutę, yra kažkas išplaukia, jūs reguliuojate fokusą, lygiai taip pat ir čia. Gali būti, kad vaizdas bus išplaukęs, todėl jūs turite patys nustatyti fokusą, nėra automatinio fokusavimo, tačiau ir rankiniu būdu tikrai nėra sunku nustatyti, tai yra labai paprasta. Na, jeigu negalite nusistatyti visko rankiniu būdu, į pagalbą jums ateis BenQ su skaitmeninė pagalba Digital Lens Shift, su kuriuo jūs galėsite skaitmeniniu būdu pakelti savo objektyvą į viršų arba į apačią, priklausomai kaip jūs norite. Jeigu yra kažkokių kliūčių sienoje, jūs galėsite, kaip ir sakiau, šiek tiek skaitmeniniu būdu nuleisti ekraną arba jį pakelti. Ir paskutinis dalykas, kalbant apie projektoriaus paruošimą, yra Vertical Keystone savybė. Su jais galėsite išlenkti ekraną, tai pavyzdžiui padaryti jį labiau įdubusi į sieną arba labiau iššokusi iš sienos. Tai tarkim, jeigu siena nėra lygiai, jūs galėsite vaizdą priderinti taip, kaip jums tinka ir patinka, ir pavyzdį galite taip pat matyti savo ekranuose. Na, kadangi jau pašnekėjau apie projektoriaus išorę ir papasakojau, kaip jį reikia pasijungti ir pasiruošti, pakalbėkime, kas slepiasi šio projektoriaus viduje ir kokios yra jo specifikacijos. Šis BenQ TH685 gaming projektorius yra Full HD raiškos, tačiau gali atvaizduoti ir 4K rezoliuciją palaikančius įrenginius. Projektoriaus atvaizdavimo dažnis yra 120 Hz, kuris tinka net ir competitive žaidimams. Žinant tai, kad šis projektorius geba atvaizduoti daugiau nei 100 colių ekraną, tai tikrai stebina. Taip pat šis monitorius turi vos 8,3 milisekundžių input lagą. Tai reiškia, kad projektorius vaizdą į sieną perduos vos per 8,3 milisekundės. Įprasti televizoriai turi 14 milisekundžių input lagą ar netgi didesnį, o mano dabartiniai gaming monitoriai turi 3 milisekundžių input lagą, taigi šis projektorius yra pusiaukelėje tarp gaming monitoriaus ir televizoriaus. Verta paminėti ir 3500 lumenų ryškumą, kurį skleidžia projektorius. Lyginant su kitais konkurentais šioje srityje, TH685 lenkia savo varžovus, o tai yra nesunku įsitikinti, kadangi projektorius atvaizduojamą vaizdą galima nesunkiai žiūrėti net ir saulei šviečiant į kambarį. Nuo šio projektoriaus spalvų ryškumą ir sodrumą užtikrina atvaizduojama 95% RX 709 spalvų gamą. Kitų kompanijų projektoriai geba atvaizduoti vos 72% RX 709 spalvų gamos, todėl šie projektoriai perduoda netokį ryškų ir sodrų vaizdą ir neprilygsta šiam BenQ TH685 gaming projektoriui. Kadangi pašnekėjome apie visas projektoriaus dalis, liko pasižiūrėti, kokias savybės turi šis projektorius ir kas gero yra šio projektoriaus meniu. Taigi pirmoji savybė yra Game Mode, kurią įsijungę galėsite išgauti geriausiai subalansuotą kontrastą ir spalvų ryškumą. Šis režimas rekomenduojama žaidžiant žaidimams. Kadangi įsijungę šį režimą, jūs galėsite gerai įmatyti tiek tamses, tiek šviesias žaidimo spalvas. Kita savybė yra Eco Blank, kur yra naudojama vietoj to, kad išjungtumėt projektorių ir norėtumėt kažkur nueiti ar į tualetą ar pasidaryti valgyti. Kadangi išjungimas projektoriaus ir įjungimas užtrunka tikrai gan nemažai, vietoj to jūs galite naudoti Eco Blank mygtuką. Tarkime, norite eiti į tualetą, paspaudžiate Eco Blank mygtuką, ekranas pranyksta, lempa išsijungia, einate į tualetą, grįžtat, įsijungiat vėl tą patį Eco Blank mygtuką, vaizdas iš karto atsiranda po 1 sekundės. Tai sutaupote savo lempos gyvavimo laiką, energiją ir nereikia laukti, kol projektorius išsijungs ir įsijungs. Lumia Expert režimas yra labai panašus į mano prieš tai BenQ monitoriuose apžvelgtą Brightness Intelligence technologiją. Įsijungę Lumia Expert režimą, lempa automatiškai supras, kiek maždaug jums reikia kontrasto ir apšvietimo tuo metu kambaryje, kadangi lempa pradės reaguoti į aplinkos apšvietimą. Taigi su šia funkcija jūs niekada neapsiriksite, nes galėsite visada žinoti, kad šis nustatymas yra optimaliausias jūsų kambario apšvietimui. Na ir paskutinis režimas yra Fast Mode režimas. Šis režimas reiškia, kad jūs galėsite sumažinti projektoriaus lagą iki minimumo. Su šiuo režimu input lagas bus kiek įmanoma mažesnis ir galėsite mėgautis puikiu projektoriaus darbu, kai žaidžiate žaidimus. Na ir vos nepamiršau paminėti vieno turbūt iš svarbiausių dalykų, tai kad jūs galite reguliuoti savo projektoriaus objektyvo režimą ir galite iš tiesų reguliuoti jos gyvavimo laiką. Tai yra 4 režimai, yra Normal režimas, yra Eco režimas, Smart Eco režimas ir Lamp Safe režimas. Visi šie režimai naudoja tam tikrą kiekį šviesos ir naudoja tam tikrą kiekį lempos gyvavimo. Tarkim, su normaliu režimu jūs galėsite šią lempą arba šį projektorių naudoti 4000 valandų, su Eco režimu galėsite naudoti 10 000 valandų, su Smart Eco režimu galėsite naudoti 8000 valandų ir su Lamp Safe režimu jūs galėsite šį projektorių naudoti 15 000 valandų. Taigi čia jau nuo jūsų priklauso, kurį režimą jūs naudosite. Taip pat jūs galite nustatyti per meniu, kiek valandų norite naudoti kokį režimą. Tai tarkim, pirmas 4 valandas jūs naudojate normalų režimą ir paskui žinote, kad jau serialas tampa netoks įdomus ir viskas eina tik ant fono, galite nustatyti Smart Eco režimą, kad lempa naudotųsi mažiau ir jeigu jūs netaip atidžiai žiūrite ekraną, tuo metu jūs tausojate ir savo įrenginį ir projektoriaus lempą.
Na ką, tai buvo viskas, ką aš norėjau paminėti apie šį projektorių ir manau persime prie pačios pagrindinės temos, tai yra mano patirtis ir mano įspūdžiai su šiuo projektorium per vieną mėnesį. Tai pirmiausia, turbūt pradėkime nuo netokių reikšmingų dalykų, kaip pavyzdžiui šio projektoriaus darbas ir jo garsumas. Tai projektorius iš tikrųjų dirba gan garsiai, palyginčiau jį su personaliniu kompiuteriu, galbūt net šiek tiek garsiau dirba negu mano personalinis kompiuteris, man asmeniškai tai netrukdė. Jis tikrai dirbs garsiau nei televizorius, tas yra faktas, bet nemanau, kad tai turėtų kliudyti kažkam žiūrėti filmą ar serialą. Jis nepermuša filmo ar žaidimo garso, tas yra faktas. Na ir kitas netoks reikšmingas dalykas, tai yra šio projektoriaus kolonėlė ir garsas. Ji yra 5 W, nors BenQ reklamuoja, kad jis skamba kaip 10 W kolonėlė dėl Cinema Master Audio 2 savybės. Pasakysiu nuoširdžiai, garsas, kurį skleidžia projektorius, kolonėlė yra tikrai prasta ir niekam nerekomenduočiau ją naudoti kaip pagrindinę kolonėlę. Taip, jinai perduoda garsą, per ją tu gali išgirsti tai, ką reikia, bet garsas yra nemilos, tikrai tragiškas. Žemi dažniai iš vis nėra, aukšti dažniai atkuriami yra tikrai ne taip, kaip jie turėtų būti atkuriami, taigi tikrai rekomenduoju nusipirkti kolonėlės arba tai, ką dažniausiai žmonės laiko prie savo televizorių, tai yra soundbaras. Turbūt pagrindinis klausimas, kuris iškyla, kai žmonės perka projektorius, ar jis bus pakankamai ryškus dienos metu ir kai saulė švies tiesiai į sieną, kadangi žinote, kad televizoriai tikrai turės didesnį ryškumą nei projektorius. Galiu pasakyti tik tiek, dienos metu, netgi ir saulei spiginant į sieną, jūs galite laisvai viską įžiūrėti per šį projektorių. Nesakau, kad tai bus geresnis ir ryškesnis vaizdas nei televizoriuje, bet tikrai nesitikėjau, kai jisai netgi saulės šviesoje bus taip gerai atvaizduojamas per šį projektorių. Aš žiūrėjau filmus ir žaidžiau žaidimus dienos šviesoje, kai kambarys buvo pilnai apšviestas ir neturėjau jokių keblumų su tuo, ir didelis pliusas už tai BenQ, kad jie sugeba padaryti tokį daiktą, kuris būtų naudojamos universaliai ir ne tik, kai yra labai tamsu kambaryje. 100 colių yra pagrindinis režimas, kurį rekomenduoja naudoti BenQ. Taip pat galite jį naudoti mažesnį arba didesnį, arba jeigu naudojat 2,54 m atstumu, iš 100 colių jūs galite pritraukti zoomą, kuris pritraukia 1,3 karto, tai iš 100 colių jūs galite pasidaryti 130 colių ekraną. Tai galite pasidaryti savo namuose tiesiog kino teatrą. Šį projektorių labai rekomenduoju žmonėms, kurie dažnai žaidžia žaidimus susijusius su judesiu. Aš ir Eglė žaidėme žaidimus per Nintendo, kurie reikalavo judesio. Aš dar neįsivaizduoju dar geresnės patirties negu su projektorium, kadangi tu turi visą vaizdą atvirą, tau nereikia saugotis jokių baldų, televizoriaus, gali pasimti pultelius ir laisvai kambaryje su jais judėti. Taigi šis dalykas yra tiesiog idealiausias dalykas, kai žaidžiate žaidimus su judesiu ir visus kitus konsolinius žaidimus. Na ir dabar turbūt pereisime prie šiokių tokių minusų. Tai vienas iš jų yra, kad projektorių yra nepatogu laikyti kambaryje. Niekas neturi kliudyti lempos tam, kad neužgoštumėt savo vaizdo. Nėra pats patogiausias daiktas, jeigu norite statyti savo svečių kambaryje. Savo kambario išplanavimą reikia labai gerai pamąstyti, kaip laidai praeis, kur yra artimiausias elektros lizdas ir taip toliau ir taip toliau. Žodžiu, žiauriai geras daiktas, pakeičiantis televizorių. Tiesiog reikia daug išmąstyti apie laidų pervedžiojimą ir kur jūs pastatysite šį daiktą. Šis projektorius neturi TV kabelio lizdo, tai reiškia, jūs negalėsite žiūrėti televizijos. Vieninteliai pasirinkimai, kurie yra jums, yra Google Chromecastas, jūs galite naudoti Amazon Fire, kurį aš taip pat naudoju, ir per ten žiūrėti Netflixą, per ten žiūrėti galite YouTube'ą ir visus kitus filmus ir serialus. Na ir pabaigime šią apžvalgą ant geros natos. Taigi šis projektorius turi 120 Hz atvaizdavimo dažnį. Taigi pavyzdžiui turėsite PlayStation 5, kuris gali paleisti žaidimus iki 120 Hz. Su šiuo projektoriumi jūs galėsite pilnai išnaudoti PlayStation'ą ir žaisti žaidimus ant 120 Hz. Netgi ne kiekvieno gamerio monitoriai turi 120 Hz, o čia projektorius turi 120 Hz ir jis spinduliuoja 100 colių vaizdą. Tai yra tikrai nuostabus darbas, kurį padarė BenQ. Na ir užbaigiant šią apžvalgą norėčiau pasakyti, kad projektorius yra tikrai ne kiekvienam. Tačiau jisai turi begalę gerų savybių, taigi stebėti filmus per 100 colių atvaizduojamą ekraną, neįsivaizduoju, ką būtų galima geriau rasti nei šis BenQ projektorius. Šis projektorius kainuoja apie 600–700 eurų, tai kainuoja tikrai kaip geras 55–60 colių didelis televizorius, taigi jūs tikrai neišleisite už šį projektorių daugiau negu kad už įprastą šių dienų televizorių. Na ką, o šiai apžvalgai tiek, tikiuosi jums patiko ir buvo įdomi, nepamirškite paspausti mygtuko like, prenumeruokite kanalą
kanalą, ačiū Benkiu už šį projektorių, su jumis buvo Altų Republic ir su Kamsite. Bye bye.